Gerą vakarą visiems krepšinio gerbėjams. Sveiki sulaukę dar vienos akistatos BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje. Mačo, kurį pristato Depo, tai yra Pasvalio pieno žvaigždės ir Klaipėdos Neptūnas. Tos trejas rungtynės. Julius Jucikas pelno pirmus taškus šiame mače. Į kairę pusę prasiveržė ir pataiko nuo lentos. Komandos problema pastaruoju metu būtent yra atkovoti kamuoliai, taip pat ir gynyba prieš varžovų tranziciją, prieš greitas atakas, metimas iš toli taiklus, pataiko Mindaugas Girdžiūnas. Kovaliovas veržiasi pro kairę pusę, meta nuo lentos ir pataiko Kovaliovas, gražus. Į pusiau kraštą, gražiai juda kamuolys, Džeredas Kaningemas iš toli, metimas tikslo nepasiekė, dar kartą Kaningemas atakuoja ir taikliai tai daro. Na, iš Kaningemo tikrai jūs esantinės su Žalgirio komanda, kai Arlauskas sirgo, kalbėjau su Ramūnu Cvirka, klausiau, kaip yra su Arlausko situacija, sakė, kad serga. 5 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Girdžiūnas kaip gražiai pranerė į dešinę pusę ir kairę ranką. Dabar užsibaigė šias. Lieka prie 3 taškų zonos Matas. Guščio užtvara 2-2. Na, Matas Jogėla puikiai vertina žaidimą. Nuostabus jo. Jo čia gerai. Juda kamuolys jau pieno žvaigždžių komandos puolime. Iš toli metimos taiklus. Pataiko Evaldo Šaulys. Čia labiau ir pieno žvaigždės. Suklydo šį kartą Gailius. Veržiasi į kairę pusę ir provokuoja pražangą Deividas. Janavičius. Rokas Gustys buvo šalia, Janavičius pats meta, bet pritraukė prie savęs varžovą Realinų išmesti visiškai laisvą metimą paskutinėmis sekundėmis, o čia Matas Jogėla paleidžia tritaškį, irgi susikūrė neblogą progą. Vis paliekamas, galbūt ir rizika yra su Pleikiu, kuris tritaškius meta šį sezoną kol kas kukliai, pataiko tik 21% ir šiandien Pleikys. Taip, kamuolys paliko aikštės ribas, matome tai ir epizodą pakartojame. Taiklus metimas, pataiko Rokas Gustys. Atakuoja Gustys iš vidutinio, Nūnas bėga į greitą ataką. 3-3, Girdžiūnas į dešinę pusę, užsibaigė dešinę ranką taikliai. Patikimo snaiperis išmeta daugiau tritaškių nei dvitaškių ir tritaškiai 37%. Kovaliovas netaiklus metimas pats, atkovojo kamuolį, du mažesni. Atsarginių žaidėjų suolo, Korelinas rungtyniaus. Elinas su 5 taškais, Gilonas su 10. Čia ir būtent Gilonas žaidė daugiau, o čia Mindaugas gali Neptūnui laimėti rungtynę šiandien. Greita ataka, Matas Vaitkus bėga į išpolį ir nuo lentos. Jo metimas pasiekia tikslą. Dešinę pusę veržiasi Gilonas, meta nuo lentos, nepataiko, bet pats Evičius niekas. Vaitkus veržiasi į dešinę pusę, atakuoja, na, toks girdžiūniškas metimas iš vidutinio nuotolio. Galingų vidurio polėjo akistata. Į dešinę pusę veržiasi Jogėla ir grūda kamuolį į krepšį. Džeredas Kaningemas. 2 minutės lieka Gilo nuo metimas ir dar kartą pataiko Džonas. Tokie metimai būtų naudingi. Vieno žvaigždėms, jo labiau, kad dar ir laiko, ta, kai lieka labai daug. Tritaškis taiklus, pataiko Matas Jogėla. Klaipėdos Neptūnas su pergalė, šiuose rungtynėse 87-78. Ieškant pergalės priežasčių, galima kalbėti apie gerą dvitaškių pataikymą.